Dabar aš esu LG stende ir žiūriu, kaip atrodo 4K OLED-iniai LG televizoriai. Na, labai ryškus ir malonus vaizdas, mažas rėmelis, prie ko mes jau pratę. Labai įspūdinga. Čia yra 65 colių įstrižainės LG televizoriai. Labai reikėtų pasibandyti jų funkcionalumą ir palyginti su Samsungo, kurį jau neblogai studijavau. Na va, nepatikėsite. Čia jau LG stende mes matome 105 colių 5K 21:9 įstrižainių proporcijos televizorius. Jis iš tikrųjų pakankamai didelis. Aš prieinu prie jo arčiau, kad matytųsi proporcijos jo. Jis iš tikrųjų didelis. Kai aš prie jo prieinu ir bandau apriepti rankomis, matom, kad jis iš tikrųjų įspūdingai didelis. Labai manau, kad teisingas formatas žmonėms, kurie turi didesnes patalpas ir mėgsta tenai žiūrėti televizorių.